Penktadienio naktį pradedant vakariniais rajonais dangų ims dengti vis tankesni debesys, pūs stiprokas pietvakarių pietų vėjas. Dieną vyraus debesuoti orai, daugelyje rajonų palis, gausiau ir įkyriau lis šiaurės vakarinėje šalies pusėje. Pūs stiprus ir nemalonus pietų pietvakarių vėjas, gūsiai daugelyje rajonų sieks 15-20 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 5, Vilniuje 3, Klaipėdoje 10 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje numatoma 10, Kaune 11, Vilniuje 9, Klaipėdoje 13 laipsnių šilumos.